noriu jums šiandien parodyti, dar kartelį pristatyti ir padaryti test drive elektrinį variklį E-Light e-Propulsion. Patį lengviausią, patį mažiausią gamintojo varikliuką. Parodysiu tą, ką mes truputėlį anksčiau rodėme parodos metu, truputėlį apie funkcijas, tada šokam į ežerą ir bandom, kiek jis realiai plaukia, kiek realiai laiko baterija. Gerai, traukiu iš to stilingo rankinuko mūsų varikliuką. Rankinukas numatytas, reiškia, telpa tik pats variklis, netelpa toksai vadinamas tas, kaip mes čia tarpusavį vadinam, breketas, tas daiktas, kuris tvirtinasi ant paties variklio, tai aš jau turiu pasidėjęs į valtį. Iš karto pademonstruojam, koks jis yra kompaktiškas. Štai. Stilingas rankinukas, dar kartą, aksesuaras stilingas. Štai šitą rankeną yra užfiksuota, standžiai laikosi. Jeigu mes ją atsegam tokiu būdu, mes ją galim pasistatyti va taip vairavimo principu. Galim pasispaudę šitą mygtuką pailginti rumpelį, patrumpinti. Mygtuko paspaudimas reikalingas tam, kad mes vėlgi, jeigu grįžtam į tą nešimo poziciją, hop, hop, jo. Tai kad jisai mums kažkaip tai neišvažiuotų, neišsiilgintų netikėtai. Toks tas momentas yra. Šita tvirtinimo vieta jau trumpinasi, reikėtų pasakyti. Dabar yra nustatyta S kojai valtelėm, bet jeigu mes turim kažkokią kanoją, baidarę ar kitokią plaukimo priemonę, kas pasaulyje yra gana populiaru, mes galim štai šitą tvirtinimo kaladėlę perstatyti štai čia žemiau ir tą koją mes patrumpinsime. Čia reikia atsukti 4 varžtelius. Yra įkrovimo lizdas, čia yra telefono pakrovimo lizdas arba kažkokio kito prietaiso USB-C tipo jungtis yra. Motoriukas sveria 7 kg, tuoj pasižiūrim, ar teisybė. Įsijungiam svarstyklės. Nu, vat net, 7 kg, ne, ten 6,9, tai sakysim 7 kg sveria be tvirtinimo detalės. Pasižiūrėsim, kiek sveria tvirtinimo detalė. Pasidedam. Štai šita yra tvirtinimo detalė, kuri statosi ant paties transo. Pasversim ją. Jinai sveria 1,2 kg. Tai va, tai yra tokia patogi funkcija šito variklio, kada mes ant valties pasistatę šitą tvirtinimo detalę, aš vat jums rodau dabar, be variklio, be nieko, mes ją statome šiandien, hop, hop, hop. Šita detalė gali gyventi ant valties visada, nereikia jos nuiminėti, todėl, kad mums yra labai patogu greitai nuimti, greitai uždėti variklį. Demonstruoju. Vėlgi rankenėlę pasikeliu, pavyzdžiui, viršutinę padėtį, kad būtų patogiau. Ir taip, hop, vienu klaktelėjimu. Dar kartą rodau, paspaudžiu mygtuką, kai reikia nuimti, nukeliu, kai reikia uždėti. Hop, uždėta. Viskas, motoras paruoštas plaukimui, galim plaukti. Statom rumpeliuką, kur mums reikia, pasilginam, kiek mums reikia, vairuojam, plaukiam. Dar rumpeliuką galim pasikelt. Čia sekanti padėtis, va tokių kampų gali būti. Jeigu mes atsistotume, pavyzdžiui, norėtume stovėdami kažką tai pavairuoti. Arba čia koks nors padėtis, kada mes tą motorą, reiškia, norim nusiimti. Taip pat nusikelt norim. Tokia dar padaryta, čia yra aliuminis, čia yra tvirtas plastikas, tokia padaryta kilputė. Jeigu mes norėtume kažkokio tai, reiškia, saugumo sumetimais dar pafiksuoti, kažkokį tai uždėti pasaitėlį tokį saugos, tai mes turim čia tokią gana tvirtą vietą. Reguliuojasi kampas, mes galim vėlgi perstatyti. Tai paskui vandenį, kai įleisiu variklį, tai pasižiūrėsim, gal mums vertės, reiškia, taip, šitą kaištį pakeliam. Taip. Gal va tokia bus padėtis.
įkišam, perstatom. Va, gal bus tokia padėtis tinkama. Jeigu mes norim motorą iškelt, pakeliam štai šitą liežuvėlį, motoras išsikelia. Turi 3 padėtis. Tai pademonstruosiu, reiškia, čia nuleista padėtis, kažkur yra tarpinė padėtis, seklaus vandens vairas, seklaus vandens padėtis, jeigu sekluma, ir mums, kai reikia pilnai iškelti, štai tokia padėtis yra pilnai iškelta. Jeigu mes norime įjungti saugumo, mes dabar galim atbuli plaukti, bet jeigu mes norime įjungti, reiškia, plaukiant per seklius vandenis, saugumo tokią funkciją, tai mes šitą rankenėlę pakeliam, šitą liežuvėlį ir toks yra mėlynas jungiklis. Štai šitas mėlynas jungiklis yra, mes jį pastumėm ir tada pas mus variklis atsipalaiduoja. Jeigu mes atsitrenktume į kažkokią tai kliūvinį, tai mes variklio nesugadintume, jisai tiesiog atšoktų. Jeigu mes norime tą dalyką padaryti įprastą perjungti, vėl pakeliam liežuvėlį, tą jungiklį mėlyną perjungiam į priekį ir jisai yra užfiksuotas. Komplekte yra štai šitas kroviklis, toks labai, kaip nešiojama kompiuterio. Jungiasi iš šianais, aš jums rodžiu. Kroviklis krovimo iššyla nemažai, iki 70 laipsnių temperatūra iššyla, tai nelaikykite arti saldumynų kažkokių. Stalo nesugadins, nieko nesugadins, viskas tai yra saugu, yra normalu, kad jisai įkaista kraudamas, bet turėkit minti, kad jisai iššyla iki 70 laipsnių. Taip, dar aš turėjau tokių truputėlį dvejonių, kadangi ta koja pakankamai trumpa ir galvojau, kaip čia atrodys ant S-transo. Ir pasižiūrėkime, ar šita sraigto plokštuma nėra dengiama paties transo. Tai aš pridėsiu prie transo linijos liniuotę. Taip, su lygiai gretinu. Va, tai gaunasi lygiai. Kai su lygiai gretinu, gaunasi lygiai. Arba dar mes, jeigu perstatom koją atgal, kur buvo. Aiškia, taip. Vėl su lygiai gretinu dugno liniją. Tai va, čia gaunasi per kokius 3 cm. Tai paskui mes įsileidę į vandenį dar tą dalyką susikontroliuosim, susižiūrėsim, kuri čia padėtis yra geresnė. Dar truputėlį techninių duomenų. Variklis yra 500 vatų, bet mes dar turim turbo režimą vienai minutė, kada mes galim paplaukti 750 vatų galingumu. Tai pasimatuosim greitį, kokiu plaukia maksimaliu 500 vatų, paskui pasimatuosim greitį vadinamų turbo režimu, kiek jisai gali plaukti. Sudėtos baterijos štai čia šitoj kojoj ir jos yra tokios brangesnės technologijos, jos yra kobalto oksido, tokios ličio kobalto oksido baterijos. Jos brangesnės yra už ličio kitas baterijas, bet tai turbūt norima išgauti daugiau talpos, daugiau efekto iš mažesnio svorio ir iš mažesnio tūrio. Reiškia, kad užimtų mažiau vietos, kad būtų viskas kompaktiškiau. Sistema yra 25 voltų, baterijos talpa yra 378 vatvalandės. Tai mes dviese atsisėsim, 2 suaugę žmonės, pasibandysime, kiek laiko galim plaukti. Ko labiausiai žmonėms reikia, kokio atsakymo žmonėms labiausiai reikia, kiek laiko aš plauksiu. Kągi, į ežerėlį. Pradedam savo testą turėdami 99 procentus elektros energijos atsargų. 1% truputėlį nuplaukiam, kol mes čia nuo liepto į šešėlį įplaukiam. Dar noriu pademonstruoti, taip, reiškia 99 procentai. Jeigu mes perjungsim, vieną kartą spustelsim šitą mygtuką, tada mums rodys suvartojama elektros energijos sąnaudas. Didinu greitį. Taip, telefone aš nusinulinu viską. Čia nusinulinu, tai mes matysim, kokį atstumą nuplaukiam, kokiu greičiu plaukiam. Šitą momentą pasitikrinsim. Ką, pradedam testą. Koją truputėlį pasireguliavau, kaip rekomenduojama gamintoja, kad koja turi būti ne gamintoja, tiesiog visų variklių pakabinamų yra rekomendacija
statyti taip, kad koja būtų statmena į vandenį. Tai yra tas pradinis nustatymas, paskui su benzomotorais dar prasideda žaidimai greičiau, lėčiau glysa, kaip tas laivas išsikelia, bet iš esmės ta pradinė rekomendacija yra statyti koją statmeną į vandenį, bet kadangi čia glyzo nebus, tai aš čia statu į vandenį ir man kitų reguliavimų nereikės. Pradedu testą. Reiškia taip, 250 vatų aš įsijungsiu ir mes plauksim visą laiką 250 vatų naudodami. Dėl ko 250 vatų? Aišku, mes pasibandysime 500 vatų, maksimalų greitį, kaip valtis gali plaukti. Įsijungsime turbo 1 minutė 750 vatų, pasižiūrėsim, kokį greitį tada jinai valtelė išvysto. O 50% galingumas tai yra optimaliausias galingumas, kada mes turime pakankamai gerą greitį ir geras elektros energijos sąnaudas taupumo atžvilgių. Nes jau turim tokią patirtį su E-Propulsion Navy 6 varikliais, kada mes jungiam maksimalų galingumą 6 kW, ten bet kokio dydžio laivas visi vienodai plaukia 11-12 km per valandą greičiu, bet kada sumažinam galingumą iki 3 kW, tai tas greitis nukrenta tik tai kokiais 2 km per valandą. Tai reiškia, greičio praradimas yra nedidelis, o elektros sąnaudų mažesnis suvartojimas yra ženklus. Ir yra ženklus plaukimo laiko, plaukimo atstumo padidėjimas. Vėjas gal mums darytų tam tikras korekcijas, bet tai plaukime visko būna. Vieną kartą plauki prieš vėją, kitą kartą pavėjui. Taip, 235, 250 vatų. Tai va šitą greitį mes naudosime pastoviai. Dabar turim 21 valandą 13 minučių. Nuplaukiam dabar jau 70 metrų ir su pusę galingumo mes turim 6 km per valandą greitį. Galim iš karto pasibandyti ir maksimalų galingumą. Pasižiūrėsim, koks greitis bus maksimalių galingumų. $500 vatų. Kaip matot, mes dar net 1 kilometro 7, šiaip ne taip, 7 km per valandą. Tai reiškia, aš dadėjau dar 250 vatų, o greičio gavom papildomai tik tai 1 km per valandą. Ir dabar dar pasibandysim turbo režimą. Turbo režimą reikia jungti taip. Pafilmuokite, prašau. 2 kartus šitą mygtuką spusteliu. Taip, S raidė, Sport. 750 vatų, plauks 1 minutę. Nu, pasižiūrim, ką mes čia gausim. Nu, vat, pusę kilometro per valandą greičio padidėjimą gavome. Įsijungia turbo režimą ir po 1 minutės jisai turėtų mum išsijungti. Pasižiūrėsime, ar tai bus. Galiu taip atkreipti dėmesį, kad E-Propulsion Spirit 1 dirba tyliau. Aš nežinau, ar dėl to, kad aliumininės valties korpusas truputėlį duoda šiek tiek daugiau tos rezonacijos. Nu, va, jisai nukrito iki 500 vatų. Iki 500 vatų nukrito po 1 minutės. Tai aš grįžtu į 250 vatų. Mes jau plaukiam, taipgi žiūrim, ką mes plaukiam. Mūsų greitis nekinta, 6,1 km per valandą, dabar turim 21 valandą 55 minutės, nuplaukiam 4,3 km. Nuplaukiam 6,7 km.
Valtyje esam dviese, svoris bendras yra 220 kg, rybas aliumininiu dugnu 3,80 m, du keleiviai 220 kg. Nuplaukėm į rytinį pakraštį Siesarčio ežero ir dabar atplaukėm beveik į vakarinį. Tai mes praplaukėm beveik visą ežerą. Taip ne tiesiom linijom, truputėlį aplink salas, o ežeras yra 550 hektarų. Tai labai neblogas rezultatas. Dabar matau 17% likutis ir mes turim grįžti namo. Taigi, turim 10%, atsirado indikacija, geltona indikacija apie mažą likutį ir sumažėjo galingumas, automatiškai sumažėjo galingumas, va dabar 170 vatų. Jo, va čia viskas taip automatu suveikia. Greitis nukrito iki 5,5, nuplaukta 7,3 km, 22 valandos 25 minutės. O mes dar turim nemažą gabaliuką grįžti namo iki mūsų uosto, tai kažkai ar neteks pasiimti ir kliukus į rankas. Nu, teks tai teks, apšilsim. Šiaip toks gana įdomus momentas. 170 vatų variklis vartoja, greitis 5,6. Nu, tai ir pamažėjimas jis nėra ženklus, nuo 6 km per valandą, tai 0,4 km/h greičio sumažėjimas. Variklio ekranėlis man patiko. Ar, vakare tai be abejo, kad gerai matosi, bet ir saulėtą dieną viskas taip gana gerai matosi jame, visos reikšmės. 6% likutis, greitis 5,5. Taigi viskas, mūsų elektrifikuota kelionė baigėsi. Buvo 3% dar tokia nemažą gabaliuką paplaukė, bet 2% neatsirado ir turim štai taip tamsų ekraną. Greitis mūsų mažėja iki 1 km per valandą, lygiai 8 km, atstumas nuplauktas 22 valandas 38 minutės. Reikės truputėlį pasportuoti ir kliukais, bet liko nedaug. Toks mūsų šiandien pabandymas, toks mūsų šiandien eksperimentas.